Praeitame filmuke apžvelgėme mikroevoliuciją, mažus pasikeitimus populiacijose per palyginus trumpą laiką. Dauguma evoliucijos kritikų tai priima, bet skeptiškai žiūri į makroevoliuciją, tvirtinimą, kad per ilgą laikotarpį maži pasikeitimai gali išaugti į didelius pokyčius. Nors jų mechanizmai nėra visiškai suprasti, tarp biologų tėra labai mažai nesutarimo dėl dabar turimų makroevoliucinių perėjimų modelių. Šių modelių prognozės yra patikrinamos, o gaunant naujus įrodymus, jie nuolat tobulinami. Puikus makroevoliucijos pavyzdys – banginiai. Iš išorės jie panašūs į žuvis, bet iš tiesų yra žinduoliai. Darvinas svarstė, ar banginiai išsivystė į žemę žinduolių, bet šiam teiginiui jis neturėjo realaus empirinio įrodymo. Dabar turime įspūdingų įrodymų. 1978-aisiais buvo rasta 49 milijonų metų senumo kaukolė, priklausiusi panašiam į vilką gyvūnui, kurio vidinės ausies struktūra buvo panašiai dabartinių banginių. Tai vedė prie pereinamųjų formų ieškojimų ir labai greitai buvo rasta fosilijų, gyvavusių prieš 10 milijonų metų, kurios parodė prisitaikymo gyventi vandenyje ženklus. Stuburo ir kojų pakitimai lėmė efektyvesnį plaukimą. Šnervės pasislinko link kaukolės viršaus, o užpakalinės kojos galiausiai susitraukė ir nebegalėjo išlaikyti gyvūno ant žemės. Daugybei fosilijų tinka šis banginių evoliucijos pavyzdys. Daugiau nei 1000 mėginių atrasta banginių slėnyje, kur dabar yra Egipto dykuma. Prisiminkite, tai nebūtinai yra tiesioginiai dabartinių banginių protėviai. Evoliucija veikia ne taip. Labiau tikėtina, kad jie atstovauja susijusias rūšis, kurios vystėsi milijonus metų. Kartu apžvelgus, jo suformuoja įspūdingą reikšmingų pasikeitimų šių žinduolių linijoje paveikslą. Jis nėra šališko mąstymo ir neužtikrintų prielaidų rezultatas. Jis iškilo kaip atidaus įrodymų tyrinėjimo rezultatas, vedęs prie hipotezių suformavimo. Jos teikia prognozės ateities atradimams ir yra tikrinamos stebimais įrodymais, kurie yra prieinami visų kruopščiam nagrinėjimui. Matome šiuos gyvybės formų tarpusavio ryšius kaip Dievo kūrybiškumo liūdymą. Jis veikia per paprastus natūralius procesus, kurdamas dinozaurus, ramunes, vabalus ir šernus. Jis sukūrė žmones pagal savo paveikslą. Jis galėjo spragtelėti pirštais ir tai padaryti akimirksniu. Bet ir Biblija, ir šis pasaulis atskleidžia, kad Dievas veikia per natūralius procesus, jog įvykdytų savo valią. Įrodymai gauti iš fosilijų ir rūšių pasiskirstimo bei palyginimo patvirtina, kad Dievas veikia per evoliuciją. Šiandien genetikoje randame dar įtikinamesnių argumentų, tai apžvelgsime kitame filmuke.